Gal ten centras miesto, nežinau. Tai daug mašinų gal kažką čia stovi. Ai, va čia kažkoks pastatų vidinis, kas čia yra. Ai, va ežeras. Ai, sako, dėl ką čia stovi, važiuojam pasižiūrėti. Nuvažiavim. Batoną neturė man tik paduoti. Reikia iš maršką batoną. Taigi užmarš tam, no. Oi. Čiagi jūs norėt tokiais takais važiuoti, ne? Tai va, aš jis sakau. Nors čia labai daug šakų, nežinu, čia nieko nebus nusivėjo. Taip galvoj. Nebent čia užvažiuoti. Bet jau čia iš čia neužvažiuosi, kas taip galvoj. Par daug šakų labai. Išsigriaužė. Tarimbė užsinešė, ne? No. Rimvylę aš nesuprantu, kui tai daro. Ne, nu rimtai, taip lėtai važiuoja, čia vis tiek jis nėra. Nu. Ko tą Rimvylę tai daro, taip lėtai mes važiuojam, vis tiek jis nėra ir nėra. Pasižiūrėk, miškai. Ką man daryt? Ką man daryt, nu? Aš man paimu. Kaip tu paimu? Aš visu. Ei, drastyti. Va, paimu. Aš bandžiau paimu su ranka, kad tu sustoji. Taigi aš... Ne, tu išmet padą kažkas, man taip atrodo. Ką? Mano. Ne. Ne, normaliai vis. Ne. Va, ir supinės yra, pasistūti. Aš ir daug supinės. Matot, jį nenorėt nusisukti. Vai ten yra, vai ten dar yra.
tai kaip gražiai. Va ir su pinių pilnų, žiūrėkit, matot. Švien. Va, mano, si. Va čia va, kiek daug su pinių, va čia vien, čia vien. Daug yra, daug. Bėgom, bėgom. Nurimvylę, nugi nebėg, kas tau yra? Netimsi tu su pinių niekas. Nu, čia vadėjasi Visaginas. Kas aukščiau? Čia vės pakrantę su pinėm nubėti. Nu. Si? Visagino country. Ką? Visagino country. Čia viu. Kur čia panelė esi? Panelė, kur tu esi čia? Zarasai. Paistalai, čia Visaginas. Paistišė. Man Zarasai. Man Zarasai. Zarasai. Gal tu panelė žinai, kur randėsi? Vilniuj. Ne. Visaginas vadėsi. Vištynas. Visaginas vadėsi. Koprinė, maudimuko pasimato pasirengti yra. Kas tai reiškia? Tik tiek, kad ne ir dien. Tikai jis vis tiek nesimaudo. Važiuoti, jis nevažiuoti. Tiesi? Ten į miestą, čia šalia miestą. Ir čia gali padaryti balą. Važiuojat, ko jūs tai darat, aš nesuprantu. Ką? Čia taip lėtai važiuoji, ko jūs tai darat, aš nesuprantu. Aš nežinu, aš tai jau taip lėtai važiuoju, nebegal lėčiau be važiuoti, man atrodo. Šakų visokių, ne? Nu, daug šakų, nu. Jo, ir užkliovo žvienas. Nu, daug šakų. Va. Oi, bet daugiau matome, ne. Čia kažkas taksija. Kažkas su vačiu rūdų, dar kažkas lakinti. Maklinė? Tai važiuojame atgal čia. Ne, ne, bet čia duka tai yra. Tai va, čia yra. Vėl prisiekiu, blemba, už kaliošą užkliuvą. Tik kad tu šoko piln, dairis, pro tą šoks ir užkliūna. Čia didesnė pagrindinė taka užves.
Va, čia didesnis pagrindinis iš jų. Kiek čia gražių vietoje. Pasižiūrėti. Tik su palapinėm negalima jau. Negalima. Aš atrodo po tokių lavžavičių. Tik ir nesiskaito stovyklavietė. Bet vadas pakrantės kiti. Vis pakrantė, kad aš žinau. Tas nesiek, man kažkaip paskutinį moment siekės. Siauriai po biškį kels. Nesi. Kažkaip. O, šūdas. Aha. Neikim čia atgal. Atgal, eikim pasuksim. Į kairiau reiks sukti. Ten buvo dar kažkoks kelias. Nu, va. Bet ne į kairę, į kažkur. Nu, dabar į dešinį reikia žiūrėti kažkur, ką būtų. O tas makaliaušt aš visai nenori. Čia blemba nelabai yra. Ne, reik važiuoti atgal, pasukti dešinį kažką. Fūblė! Pailės kamerį. Kas kad yra? Ne, čia tolyn mažiai, siauriai, ta kamaklinė. Reik važiuoti dabar į miestą mus jau, čia pasivažinėję. Ten tak, nu, šako gi pilnčiai, nu.
šok, nu, sakau. Ar judėja kažkas tik tenai? Ar jum judėja kažkas? Va čia va taks didesnis, važiuojam čia dabar va. Come on! Gal čia pravažiuosit, nežinau. Aš prasidedžiu. Aš jau nebenoriu kliūti atsibūti. Va, matau. Aš sako, kad čia nebenoriu važiuoti, sako jau tektų. Taigi va, sako, tas kojus pastovi užkliūn. Reik žiūrėti, kad nekliūtų kojai. Daug tu ta, kuri gal grįžti atgal po biškį, kaip sakot. Neaišku, kur mes čia nuvažiavom, iš miesto jis važiavo. Lemba Lietka neteitų, Sako, Lietka neužeitų, lemba, ar ne? Ai va, išvažiuot vaigia. Važiu, kaip betonins taksui, to betonin tak, atgal važiuot reikia. Par miestą, ar čia važiuot, par miestą atgal. Pasižiūrėm, kas čia par taksui. Kalėts neužžeit, suprant, nesu Lietuvą, aš dėl tą dėjau. Nu, čia taks irgi gražas. Kur par miško važiuojam? Jo, miško gražiau. Davai, sukam miško atdalį. Jeigu aš neperdžiką pakvipuoju. Ar miškų tai čia gaunas, ne? Tai kas kelias galima? Nu tai ten asfaltuot. Thank you.
Gal važiuojam į miestą, kad nors pažiūrėsim gražus ten atvečiau. Tai ką čia atsibodo jau kitą miškį? Nieką nematom, kad nežinom, ne kokią miškį mes čia važinėjom. Ką? Nežinom, ne kokią miškį. Tai mes čia... Ar reikia nuo pus važiuoti, nu tą, papūdėme. Kas tu? Iš kur tu žino, ką neįdom? Iš kur tu žino, ką neįdom miestą? Aš žinau, nes miškai įdomiau. Gal nebeįdomi, ar įdomi čia tikėjau? Ne, ne. Nebeįdomi jums čia tikėjau? Ką? Ne, čia nebeįdomi jums? Ką? Čia gal per mažas. Nu va, grįžam iš kur atvažiavom. Grįžam iš kur atvažiavom, arba galim į kitą pusę pasižiūrėti. Thank you.
dar vienas kažkoks. Pasakiau vidnyčių. Pelnų pakrantė visau. Čia važiuojam, pasižiūrėsim pagal parą. Kvartalį dabar. Važiuojam ir nebėra jau kažkas. Kas jie? Ai, tai va čia stadionas. Lemba, kad ten kažkaip nežinu. Man atrodo, nelabai, ne? Ai, gal nevažiuojam. Ir bais kalėts neužytų, lemba, tos debės tokie in. O paskui pašyta, kur važiuojam? Ignalino galim važiuoti. Ai, Ignalino? Taip, bet važiuojam į miestą pasižiūrėti, miestą nebūsim matyti Visaginą, nu. Nepavarga kojas? Biški pasiveskim, valsėkim biški. Mašinti netoli. Lemba gali pradėti lyti, rimtai važiuojam gali. Važiuojam, kad nepradėti lyti. Pasiges riedžia vėl. Čia neužlipsim, blamba. Ne? Aha, lašnoj, blamba, reikia. Važiuojam čia. Čia kažkur netoltas mašinų mūsų. Va, jau matau raudonų, man atrodo, ką mūsų čia yra. Jo. Akurėti.